Tai labas rytas visiems. Ei, ką čia darot? Žiūri vienoje pusėje Antanas pasiduoda, kitoje pusėje raudonos vėliavos. Ką čia reiškia tos vėliavos? Ei, Antanai, norėjau tavęs paklausti. Ai, man čia vienam neaišku, visiems gal aišku, ką tos vėliavos reiškia? A? Žinote, aš nežinau apie šitas vėliavas, bet aš galiu pasakyti įžangoje tokią mintį čia. Gediminas meldžia išlaisvinimo, tai visada labai didžiuodavausi, jeigu žmonės užkalbina ir va sako, broli Gediminai, o aš jau tyliu, nesakau, kad Antanas jau čia tik tai einu, taip įsivaizdinu ir taip žinokite, ne vieną sykį, ir aš einu toks, sakau, o mane vadina broliu Gediminu, ir vieną sykį šitą klausimą uždaviau Gediminui. Ar yra kas nors sumaišęs ir sakęs broli Antanai? Sako, taip, vieną kartą. Apie vėliavą. Taip, o vėliavos, tai, žinote, aš galiu pasakyti vieną, jeigu jos erdvėje dar plazda, tai mes esame gyvi ir kai neliks nei vienos vėliavos, tai žinokite, kad jau visi būsime mirę. Tai va. Jo, tai kažkur matyti vaizdeliai, senai matyti, čia dar gyvi, Žemaitijoje, neatsimenu, kad kas vėliavą be mojuotų, kažkada pats mojuodavau. Vėliavos plazda. Įdomu, ne raudona vėliava, kokias asociacijas sukelia. Kažkada 91 metais brolis Astijus iš Amerikos labai daug grilendų parvežė, o ten nuvažiavę broliai susižavėjo, kaip papuoštas Kenekbunkportas visur grilendomis, vainikais žaliais ir raudonais kaspinais. Parodė nuotraukų ir aš sakau, jokų darbs, mes pasipuošim. Jei pavarėm tų žalių vainikų su raudonais kaspinais, tai tuoj parapiečiai mane apšaukė komunistų ir sakė, jūs čia laukit komunistų sugrįžtant. Ir gavau teisintis, kad raudona spalva pavokta komunistų. Pavokta iš bažnyčios, nes tai yra Dievo šlovės, meilės ir gyvybės spalva. Ikonografijoje ženklina dievišką prigimtį, Dievo šlovę ir gyvybę. O kartu bažnyčia puošiasi dažnai raudonai minėdama kankinius ir švesdama sekmines. Šventosios dvasios ugnį tą kurią Jėzus troško, kad jį jau liepsnotų, ženklina būtent šitą spalvą. Ir pamačiau vat, raudoną vėliavą ir specialiai bandžiau išprovokuoti Antaną, paaiškinti, ką reiškia šitą šokis su vėliavom. Balta, geltona, tai lygu ir mums primena Vatikano vėliavą, katalikų bažnyčią. O ką raudona primena? Kažkokius laikus, kai su raudonom vėliavytėm vaikščiojom, ar nevaikščiojom, visai buvo. Bet iš tikrųjų tai yra mums brangi vėliava kankinių kraujo palaistyta Dievo šlovės, Dievo liūdėjimo vėliava. Nu va, eilinį kartą užmiršau viską, ką turėčiau čia kalbėti, palauk, kokia tema čia mūsų buvo. Aš pamatau žmonės ir viską susimaišau. Dar stebiuosi, kad neperėjau ant žemaičių kalbos. Va, krikštas pašvenčia mus Dievui. Tai reikėtų man kažkaip apie tą krikštą pakalbėti ir kaip tas krikštas mus pašvenčia Dievui. Čia
kažkas biškelį fonuoja, viskas gerai. Gal mane iš monitoriaus biškelį sumažink. Su kuo jums asocijuojasi žodis krikštas? Kokias sukelia asociacijas, kokius vaizdus? Vanduo, krikštas su vandeniu. O patyčių neprimena? Pavyzdžiui, nežinau, kaip čia Vytauto universitete pirmakursius irgi krikštyje turi praeiti patyčias, pasinerti patyčias, a ne. Kai kam vat, žodis krikštas, kurie neturi ryšio su bažnyčia, asocijuojasi su tom krikštynom mokyklose. O kai kam žodis krikštas asocijuojasi su kažkokia katalikiška religinė apeiga, kur tiesiog užpilamas vandenėlis iš kokios kriauklelės ar uzbonėlio. Arba kaip mes dabar bažnyčiose matom Jėzaus krikšto sceną paišoma religiniam mene, tai dažniausiai irgi Jonas Krikštytojas iš kokios nors kriauklelės ten pila ant Jėzaus galvos. Labai įdomus buvo toks man patyrimas Ravenoje, Italijoje, ten išlikusios iš 5 amžiaus kelios bazilikos, labai gerai išsilaikiusios mozaikos, kur Jėzaus krikštas vaizduojamas krikštyklose skliaute mozaika. Ir viena priklauso katalikų bažnyčiai, o kita buvo atitekusi arijonams. Ir va, katalikų bažnyčioje Jėzaus krikšto scena matosi, kaip yra pataisyta, redaguota laike. Matosi visas gabalas pakeistas akmenukų, ten, kur rankas turėtų būti virš Jėzaus galvos, kaip yra pas arijonus, kad Jonas padėjęs ranką ant Jėzaus galvos, suponuojama, kad jis nardina Jėzų vandenyje, o pas katalikus jau įdėta į ranką bliudelis, pataisyta. Čia kaip toj rusiškoj praktikoj, što vyžu, to paju, ne? Ką matau, tą ir dainuoju. Tai ir katalikiškam mene, va, ką mato menininkai, kaip šiandien klebonas krikštyje, taip nupaišo, kad ir Jėzų taip turėjo krikštyti. Iš vienos pusės įdomu, kad ta žydiška logika yra persidavusi mums katalikams, nes biblinis žydas taip masto, jeigu šiandien su manim taip atsitiko, tai vadinasi, su Moze, su Abraomu irgi turėjo būti taip, va, atitinkamai. O graikiškoje filosofijoje mes mastom į kitą pusę, jeigu man šiandien taip atsitiko, tai rytoj man bus taip ir taip. O žydas atgal masto, va, jeigu man atsitiko taip, tai ir Moze ten turėjo taip atsitikti. Tai vat, norėčiau biškutį panagrinėti tą mūsų krikšto ženklą. Kaip žinot, mes šiandien atvažiavom su Audrium Stoniu, režisierium, su kuriuo kelis metus kūrėm filmą apie krikštą, kuris vadinasi Avinėlio vartai ir jis bus rodomas po pietų. Bus susitikimas su režisierium. Tai beieškant medžiagos šito filmo kūrimui, daug dalykų man pačiam kaip kunigui, nors jau 20 metų esu kunigu, bet naujai kažkaip atsiskleidė kai kurie terminai, kai kurios savokos, kai kurios apeigos ir aš visiškai naujai pradėjau suprasti krikšto ženklus ir tą pašaukimą, į ką mes esam pašaukti. Pas mane visą laiką buvo ta nuojauta, kad kažkas yra ne taip, kad kažko mes ne iki galo esam įsisąmoninę, kad kažkaip tas krikšto ženklas pas mus yra tarsi nuvertintas, supaprastintas, sumenkintas ir nebeturi tokios iškalbos, nebeturi to tokio pranašiško ženklo jėgos,
kuris turėtų paliesti žmogaus sielos gelmes, pažadinti jį kažkokiam naujam gyvenimui. Ei, žmonės, ar jūs neturit kur atsisėsti, stovit, čia žinokit, viena kelios vietos dar prieky yra laisvos trys, bent galėtumėt atsisėsti. Pavargsit stovėti, čia ilgai mes kalbėsim, ei, sėskitės kur nors ant laiptų, va čia laiptų yra tuščių daug, visai įmanoma. Tai grįžtant prie to krikšto, kažkaip vat, turėjau tą troškimą kaip nors prakalbinti žmonės apie krikštą. Prisimenu pirmą tokį stiprų impulsą apie krikštą, krikšto suvokimą gavau iš jūsų senai pažįstamos Dalios Šmerauskaitės, kai ji man vedė rekolekcijas šventojoj, tuoj pat po sausio įvykių. Kažkaip mes tokia maža grupelė, gal aš net vienas buvau, nebeprisimenu, ar keliesi mes buvom. Ir Dalia man vedė rekolekcijas ir aiškino atgimusio iš dvasios, kad taliko katechizmą pristatė. Tai įdomus buvo toks patyrimas man, nes sovietmetį jau prieš pat sąjūdžiui prasidedant 87 metais mes Telšiuose su jaunimu, kurie patarnavo, adoravo, pradėjom šeštadieniais rinktis ir skaityti kartu šventą raštą. Ir skaitėm Jono Evangeliją ir ten užkliuvo mums tekstai Nikodemui, kur Jėzus sako, jeigu neatgimsit iš dvasios, neatgimsit iš aukšto, neatgimsit iš vandens, neįeisit į dangaus karalystę. Ir mes visai bandėm išsiaiškinti, ką reiškia tas atgimimas iš dvasios. Ir turiu pasakyti, kad neradau kunigo, kuris Telšiuose sugebėtų paaiškinti, ką reiškia tas evangelinis tekstas, ką reiškia atgimti iš dvasios. Kitas dalykas buvo pranašo paskutinio pranašo Jono Krikštytojo pranašystė, kad Jėzus krikštys mus šventąją dvasę. Ką reiškia krikštyti šventąją dvasę? Ar mes atgimę iš dvasios, ar mes pakrikštyti šventąją dvasę? Taigi klausinėjau kunigų ir niekas man nedavė atsakymų. Po truputį besiklausant protestantiškų pamokslų, pradėjo ateiti supratimas. Pagaliau, kaip sakau, Dalia Šmerauskaitė per tas rekolekcijas man sudėlioja viską labai tiksliai į savo vietas ir atvėrė man to atgimimo iš dvasios supratimą ir tada aš pradėjau pamokslauti apie atgimimą iš dvasios kaip apie svarbiausią mūsų gyvenimo momentą. Na, tai mūsų gimimas. Čia mes pradedam gyvenimą su Dievu, kuris tęsiasi visą mūsų gyvenimą, skleidžiasi per visą mūsų gyvenimą. Taigi ir krikštas kaip pašvesto gyvenimo pradžia iš tikrųjų teisingai įvardintas, nes mes per krikštą tampame šventaisiais. Apaštalas Paulius visus pakrikštytuosius vadina šventaisiais. Ką reiškia būti šventu? Reiškia būti Dievo nuosavybė. Kai kažką mes šventinam, tai tarsi paskiriam Dievui. Vat taurę, mišių taurę paimam, ją vyskupas pašventina ir ji niekam kitam negali būti naudojama, tik tais mišių metu Eucharistijos šventimui. Jeigu klebonas nusineš į virtuvę ir gers vienas vyną iš mišių taurės, bus didelė šventvagystė. Taigi bus nuliūdinta viešpaties dvasia. Ir su žmogumi, žmogus ne tik vienuolyne pasišvenčia viešpačiui tarnauti, kiekvienas iš mūsų per krikštą esame pašaukti gyventi su Kristumi dėl Kristaus ir Kristuje. Taigi, tas pasišventimas Dievui kartais mus baugina. Ir tas krikšto ženklas, kuris ir yra atgimimo iš dvasio ženklas,
tarsi ne visada atitinka mūsų gyvenime realybės, arba mes net pažįstame jo vaisių dėl kažkokių priežasčių. Galim suversti kaltę dėl to, kad pakrikštyti buvom vaikystėj, be tikėjimo, be apsisprendimo. Va, tėvai tiesiog darė kažką, ko patys galbūt nesuprato iš tradicijos. Bet kažkam gyvenimo kely pasisekė pažinti viešpatį ir apsispręsti už gyvenimą su juo, bet antrą kartą nebereikėjo krikštytis. Kiek iš gyvųjų akmenų antrą kartą krikštijotės? Akrikštijotės kas nors antrą kartą? Ne. Aš žinau žmonių, kurie įtikėjo viešpatį, būdami pakrikštyti katalikais ir krikštijosi pas protestantus, pavyzdžiui, tikėjimų žodyje. Na, visai natūralu, kad žmonės nežinojo, ką daro, nors jiems to krikšto ir nebereikėjo. Užtenka, ženklas jau yra padarytas, kaip aš sakau, skylė pragręžta. Tik bereikia pripildyti turiniu. Dėl to noriu kažkaip apie tą krikštą pakalbėti, iš kur jis pareina, kokie jo šaltiniai. Kai mes skaitom šventą raštą, iš Senojo testamento į Naująją pereidami, staiga sutinkam tokį herojų Joną Krikštytoją. Lietuviškai mes vadiname Krikštytoju, rusiškai Christitel. Na, slavai, vat, ir lietuviai, mes kažkaip paėmėm Joną kaip Krikštytoją, o kitose kalbose kažkaip jis verčiamas kaip John Batista, ne? Jonas Baptistas būtų. O ką reiškia tas žodis Baptistas? Tai arba nardintojas, arba panardintasis. Čia naudojama žodis, graikiškas žodis baptizein, kuris reiškia panardinimą arba paskandinimą. Ta žodis graikų būdavo vartojamas kaip techninis terminas įvardinti laivo būsenai. Kai laivas skęsta, jis pasineria po vandeniu ir užliejamas pilnai iš vidaus, užliejamas vandeniu. Va, tada yra tas baptizein. Lotyniškai paskui baptizmus ir kitos kalbos paėmė tą šaknį, tik galūnės variacijos keičiasi. Bet pradinė to žodžio prasme yra panardinimas. Tai vat Jonas nardintojas turėtų būti. Jonas nardintojas. Ir Jėzus ateina pas jį, kad Jonas jį panardintų. Kodėl Jonas ten visus maudo? Kodėl jis juos nardina? Kas čia per ženklas? Kažkoks atgailos ženklas. Na, mums šiandien asociacijos kokios? Reikia nusiprausti, kai atsitepęs rankas plauna mane ir veidą plaunam, na, kad būtume švarus. Reikėtų į dušą nueiti, kad nebūtume surūgę, prastą kvapelį panaikinti, na, kad kokių parazitų neįsiveistų dar. Taigi švara surišta su higiena, su sveikata ir socialiniais ryšiais. Nesiprausęs žmogus, visi gali ratelį daryti, tolti nuo to žmogaus, sakys, nekoks kvapas pas jį, kaip bomželis, koks užeina į kokią kavinę išmaldos prašytai, visi nosis rauko, ne, būna nepatenkinti, o barmenai tuoj puola tą bomželį mest lauk, nes jis čia kokį nors užkratą užneši panašiai. Taigi, tai socialinės atskirties ženklas tampa. Na, labai praktiška. Ir dvasioje mes galim perkelti tą simboliką, va, tas apsiplovimas, tas apsivalimas nuo nuodėmės. Na, bet kodėl visam žmogui reikia pasinerti vandenį?
Ką čia, ar Jonas čia kažką naujo sugalvojo, ar čia jau buvo kažkas seno, tik mes kažką praleidom. Iš tikrųjų, Senajame testamente mes rasim daugybę vietų, kur liūdijama apie tuos ritualinius apsiplovimus, kuriuos praktikuoja Senojo testamento žmonės. Pavyzdžiui, ryškiausias man toks yra Tobijo tėvas Tobitas, kai jis randa pasmaugtą tautietį turguje, parnešęs kūną į namus, eina maudytis. Vakare saulei nusileidus į palaidojęs, vėl eina maudytis. Jis praktikuoja seną žydišką ritualą, kuris vadinasi mikvech, arba mes lietuviškai vadinsim mikva. Kas tai yra? Žydai šventam rašte turi du ritualinius apsiplovimus. Vienas, tai daugiau kunigų praktikuojamas, kai šventykla eina, jie turi kojas ir rankas nusiplauti. O žmonės irgi, aišku, rankas plauna ypač iš turgaus grįžiai panašiai, bet yra kitas visiems, tiek kunigams, tiek paprastiems žmonėms, gan dažnai žydų praktikuojamas ir iki šiol praktikuojamas ritualinis apsiplovimas, vadinamas mikvechta mikva. Nuo to ritualo pavadinimo ir ta vieta, kur tai daroma, vadinama mikva. Tikiuosi, kad Kaune žydų bendruomenė irgi turi mikvą ir jeigu kas turit pažįstamų žydų, galėtumėt pasidomėti, kaip jie šiandien tai praktikuoja. Filmuose mes galim pamatyti, pavyzdžiui, tokį filmą Kadoš, jeigu kas esat matę, ten prisimenat, kaip moteris eina karts nuo karto, ypač kai perserga mėnesinėmis, eina maudytis mikvoje. Ne savo namuose kažkur dušą priima, bet eina į specialią vietą, šventą vietą, ir ten yra mikvos tarnautoja, kuri 12 kartų, vardant 12 Izraelio giminių, panardina tą moteriškę po vandenį. Biblinis žydas suprato, kad Adomas ir Jėva atsiskyrė nuo Dievo, pasidarė labai pažeidžiami mirtimi ir kasdienybėje susitepa mirtimi. Ir susitepęs mirtimi žmogus negali rodytis Dievo akivaizdoje. Mes tai vadiname nuodėme. Bet žydų sąmoniai nuodėme šiek tiek buvo kiti dalykai. Tai buvo tam tikro pasišventimo ženklas, kad žydas nesitepa šiuo pasauliu. Žydui buvo nustatyti dalykai, kas yra švaru, kas nešvaru. Visas katalogas nešvarių gyvūnų, paukščių, roplių, vabalų, vabzdžių, juos palietus jau žmogus rituališkai susitepa ir turi nusivalyti. Tai pareigoja žmogų labai budėti, saugotis to susitepimo, kad išlaikytų vat, ryšį su Dievu. Bet kai kurie, pavyzdžiui, kūno fiziologiniai dalykai, kaip plaukų kirpimas, nagų kirpimas, kraujavimas, irgi yra mirties ženklas, po kurio turi išsimaudyti. Na, pavyzdžiui, kaip moteriškiams persirgus mėnesinėmis, turi eiti išsimaudyti mikvoj, kitaip negali rodyti sinagogui, negali ateiti pas vyrą į lovą. Šventas reikalas. Taigi, ir pavyzdžiui, ten visas katalogas ir vyriškis, pavyzdžiui, moteriškis serganti mėnesinėmis atsisės ant kokios kėdutės ir neįspės vyruko, kad ji ten sėdėjo, ateis vyrukas atsisės ant tos kėdės ir jis jau bus nešvarus. Ir jis turės eiti maudytis į mikvą. Žinau, kad vienas veikėjas užsispyrė ir sugalvojo įrodyti, kad įmanoma gyventi pagal Seną testamentą. Nežinau, jis katalikas buvo, nebeprisimenu, kas man, aš mesijaninių žydų kažkas pasakojo, kad jis pasiryžo metus laiko išgyventi griežtai pagal Torą, pagal visus įstatymus. O žmona pyko ant jo, kad jis taip pat pasiryžo ir specialiai tą dieną, kai jie ateina, jie ant visų kėdžių atsisėda ir vyras tą dieną niekur negali atsisėsti. Vat taip tau ir reikia, žinosi, tu tą savo seną testamentą laikytis. Taigi, tas pasinėrimas mikvoje, ką jis reiškia? Žmogus pasineria gyvajame vandenyje.
Paprastai į mikvą yra atvedamas šaltinio vanduo iš kalnų, iš upės arba kad ir lietaus vanduo. Tai dažniausiai pratekantis vanduo ir žmogus pasineriantis gyvajame vandenyje pasineria Dievuje, nes žydui gyvasis vanduo reiškia patį Dievą. Dievas šventame rašte dažnai prisistato kaip gyvasis vanduo. Aš esu gyvojo vandens šaltinis, jūs apleidot mane gyvojo vandens šaltinį ir išsikasėt savo daug keurų šulinių, kurie negali patenkinti jūsų troškulio. Psalmėse labai daug irgi tokių užuomenų apie Dievo dvasę, lyginant su rasa, su vandeniu, su atgaivinimu, su išgydymu, su nuplovimu, su nuvalimu ir panašiai. Taigi vanduo labai gerai pagal savo prigimtį, tarsi kaip pranašiškas ženklas atspindi Dievo dvasios prigimtį, kuri yra žmogų nuvalanti, gaivinanti, gydanti, stiprinanti, teikianti gyvybę. Bet kartu vanduo yra ir žydams ir mirties ženklas, gyvybės ir mirties susikirtimo ženklas, nes jie prisimena tvaną, kuris nušlavė visus gyvus sutvėrimus, tvanas, chaosas, taigi kalnų upės, jeigu įkrisi į tą upę, būsi sumaltas. Prisimename Jokūbo grumtynę su angelu prie upelio, kai jis grumėsi ir reikalavo palaiminimo, kad saugiai jo giminė galėtų persikelti per upę ir panašiai. Na, va, jūros persiskirimas ir faraono kariuomenės pražudimas, vėlgi tie ženklai, va, vieniems tai reiškia perėjimą į gyvenimą, kitiems reiškia mirti. Taigi, tam tikra prasme žmogus pasineriantis gyvajame vandenyje, po vandeniu negali kvėpuoti, jis miršta. Miršta senajam gyvenimui. Iš vandens iškyla nuplautas, pats Dievas jį nuplauna, būdamas gyvybę, nuplauna nuo mirties darbų. Vyksta kažkoks perkeitimas. Vyksta žmoguje apsisprendimas už kitokį gyvenimą, už gyvenimą tiesoje pagal Dievo žodį, už gyvenimą su Dievu. Taigi žydui pasinerti gyvajam vandenį reiškia pasinerti Dievuje, pasinerti Dievo reikalą. Apsispręsti už Dievo reikalą. Ir Jėzus ateina išpildyti to Seno testamento įstatymo, priimti tą ritualinį apsiplovimą iš Jono. Jonas sako, tai aš turėčiau būti tavo krikštijamas, o tu ateini pas mane. Bet mudu turim atlikti visą, kas reikalinga teisumui. Tada Jonas sutinka ir krikštija Jėzų. Žydiškų ritualų panardindamas Jėzų. Ko gero 12 kartų, vardant 12 Izraelio giminių. Bet po to mes jau turim naują turinį šitame ženkle. Staiga atsiveria dangus, vos tik Jėzus išbrido iš vandens, atsiveria dangus. Aš paskaitysiu jums. Tuomet Jėzus iš Galilėjos atėjo prie Jordano pas Joną krikštytis. Jonas jį atkalbinėjo, tai aš turėčiau būti tavo pakrikštytas, o tu ateini pas mane. Bet Jėzus jam atsakė, šį kartą paklausyk, taip mudviem dera atlikti visą, kas reikalinga teisumui. Tada Jonas sutiko, pakrikštytas Jėzus tuo išbrido iš vandens. Staiga jam atsivėrė dangus ir jis pamatė Dievo dvasę sklendžiančią žeminį it balandį ir nusileidžiančią ant jo, o balsas iš dangaus prabilo. Šitas yra mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Vyksta visos švenčiausiosios trejybės apreiškimas. Tai viena iš epifanijos švenčių, kurią švenčia bažnyčia, o ypatingai vat, pravoslavų ortodoksų bažnyčia
tūkstančiai pravoslavų ortodoksų iš Rusijos piligrimystę daro į Jordaniją sausio 19, kad atšvestų Jėzaus Krikšto šventę būtent Jordanijoje prie Jordano upės, ten, kur istoriškai viena vieta laikoma kaip Jėzaus Krikšto vieta, nors Jordanas jau daug kartų savo vagą pakeitęs ir jo vandens lygis daug metrų žemesnis. Bet ten žmonės vat, tą dieną būtinai nori išsimaudyti Jordano upėje. Ir tie, kurie negali į Jordaną nuvažiuoti Rusijoje, Eketėse, Sibire, Eketėse maudosi ir Lietuvoje tą daro kasmet. Filme pamatysit, kaip Šilo ežere ne tik pravoslavai pasitaiko ir katalikų, kurie prisijungia ir tą dieną pasineria ežere, nes tiki, kad tą dieną visi pasaulio vandenys yra susijungę su Jordano vandenimis ir dėka Jėzaus Krikšto tampa šventi ir tokiu būdu jie tarsi atnaujina savo Krikšto pažadus. Kiek kas nuo širdžiai tą daro, čia jau kitas klausimas. Kai mes filmavom prie Jordano upės, man buvo gera proga evangelizuoti rusus. Taip svajoju, kada nors ten kokią savaitėlę praleisti prie tos upės. Patys ateina atviri, nes nežino, ką daro. Nu, įdį kupaisė, asколько раз надо нырнуть? Nu, 3 раза, нет, 9. Nu, prasideda ten komentarai iš šonų. Kiek kartų reik panerti? 3 ar 9 kartus? Nerk 9 kartus. O paskui aš klausiu, o ką čia reiškia? A nežinau, čia visi taip daro. Nu. Na, ir tada, kai mes filmavom, turėjau progą keletai žmonių paaiškinti, ką reiškia tas ženklas. Klausys, įsižiuoja, tai sako, aš dar iš vis nekrikštyta. Buvo tokia pagunda man čia vietoj pakrikštyti, bet galvoju, tiek to, tegu pati apsisprendžia. Va, bet vėlgi aš sakau, galit murdytis Jordano upėje, kiek norit, bet jeigu netversis savo širdies viešpačiui, niekas nepasikeis. Prisimenu, kaip Edmundas Atkočiūnas, toks pranciškonas daugeliui iš vaikystės, iš jaunystės žinomas, vieną kartą grįžo po mišių į vienuolyną ir sako, nebegaliu. Kas yra, Edmundai, ko tu nebegali? Nebegaliu, varva. Ką sako varva? Varva evangelija. Nuo ko varva, kur varva? Nu, tų žmonių 70 metų sėdi bažnyčiai, klausosi Dievo žodžio ir varva ta žodis nuo jų, nelimpa, kaip nuo žasų varva. Niekas nesikeičia jų širdise, jų gyvenimuose, jie pilni pykčiai panašiai. Labai toks pranašiškas buvo jo pasakymas iš tikrųjų. Žiūrėkit, pirmąjį mūsų kankinį Steponą, žydai, religingi žydai teisė, kurie mintinai ko gero Torą žinojo, šventą raštą. Ir dvasios įkvėptas Steponas sako, jūs kietas prandžiai pagonių širdimis. Man baisus tie žodžiai ir aš vis klausiu viešpatie, ar mano širdis tikrai perkeista? Ar mano širdis tebėra pagoniška? Nesvarbu, kad aš pakrikštytas, bet ar aš gyvenu evangeliją? Ar aš gyvenu tavo žodžiu, ar aš gyvenu tavo dvasia? Kartais gyvenu, o kartais pažįstu, kad nelabai. Ir gėda man, ir kaltė. Darau aš karikatūrą iš Jėzaus. Neseniai čia visi labai diskutavo apie tą prancūzų satyrinį dienraštį, ne? Kad musulmonai radikalai ten išaudė nekaltus žmonės. Kas ten buvo nekalti, kas ten buvo kalti. Ir iš vis, kaip mes vartojam tą žodį kaltas, nekaltas. Gal reikėtų perėti prie kitų terminų. Kovotojas ir taikus,
taikus gyventojai nukenčia ir kovotojai žuvo. Natūralu, kovotojai žuvo, jie pasirinko kovoti, pasiruošė mokėti kainą tam tikrą. Visi nori, aišku, gyventi. Tie karikatūristai, jų ginklas plunksna, jie nėra beginkliai. Jie kažką žaidžia savo karikatūromis. Ar adekvatus, neadekvatus susidorojimas su savo priešininku? Aišku, neadekvatus. Vienas su plunksna žaidžia kitą, kitas su automato, ne? Šauna. Nelygios jėgos tarsi, bet, na, nelygios jėgos buvo ir Lietuvoje, kai pogrindžio spaudoj seselės kovojo už laisvą žodį, už tikėjimo žodį ir spausdino knygas ir pasiruošusios buvo kalėjimuose sėdėti už tą spausdintą žodį. O galbūt kažkas buvo ir ne vienas buvo nušautas. Kiekvienais laikais atsiranda tai. Man patiko vieno rusų ar ukrainiečių, nežinau, iš Odesos mąstytojo tokia įžvalga, kad, pavyzdžiui, iš Mahometo neįmanoma pasityčioti karikatūromis. Ir iš Jėzaus irgi neįmanoma pasityčioti. Nu, niekas jo nematė. Galima pasityčioti iš, kaip, iš mokymo, bet dažniausiai kablys randamas iškreiptose religinėse formose, perdytose, kažkokiuose pamaldumuose, neadekvačiuose būsenose. Kažkas savo tikėjimo žinių sėmėsi čia salėje sėdinti, žinau, iš tokios knygelės, prisimenat, Biblijos linksmybės buvo. Tas žmogus neturėjo švento rašto ir jis tiesiog tik, gan tiksliai toj knygoj cituodavo šventą raštą, o paskui iš tų tekstų tyčiodavosi. Tai jis tuos tekstus nusirašinėjo ir tai jo buvo Dievo žodžio, na, tikėjimo šaltinis. Įdomiai Viešpats veikė, ne? Per Biblijos linksmybės. Žodis irgi buvo siejamas. Kažkas sugebėjo atsijoti tuos pelus, grūdus ir panašiai. Ir aš prisimenu, kaip 88 metais, kai buvau Telšiuose zakristijonu, prieš vasario 16 įvyko keletą tokių incidentų. Pirmiausia, mokykloje buvo tikintys vaikai prievartaujami rašyti ateistinius rašinėlius ir netgi liktai spektakliuką ten turėjo kurti. Ir mūdu, du zakristijonai katedros, nuėjom pas direktorę su konstitucija ir pagrasinom direktoriai, kad jį pažeidžia tikinčiųjų teisės, kad jį tyčiojasi iš vaikų ir kad neturi teisės to daryti mokykloje. O kitas incidentas buvo vaikų būrelis užėjo į katedrą ir viena mergaitė, nežinau kiek ten metų, buvo 12 ar 11, tiesiog jai bėda ištiko ir jį pasisiojo kamputyje katedrui. Iš to buvo toks kipišas padarytas. Vyskupas, kokią savaitę amžinatilsi, vyskupas Vaičius vanojo mokytojus, kaip jie auklėja vaikus, kad jie sisioja bažnyčioje. Būtų nutilėję ir nebūtų to debesio buvę. Bet vat Viešpačiui patiko šitą pranašišką ženklą pakelti tokį debesį, kad iki KGB daėjo. Mane pasikvietė KGB tokiam pokalbiui ir bandė verbuoti ir klausinėjo manęs. Na, ką aš galvoju, kas čia dabar atsitiko katedrui? Va,
Ar kunigai nešmeižia tarybinių mokytojų, kaltindami, kad mokytojai specialiai tuos vaikus atsiuntė prisisioti katedros? Rimtai, čia KGB majoras ar pulkininkas man tyria bylą ir klausė mano nuomonės, ką aš galvoju. Nes, sakau, man atrodo, kad čia yra kaip pranašiškas ženklas. Sakau, mes taip dažnai spjaudom ir sisiojam viens ant kito, psichologiškai smurtaujam prieš viens kitą, niekinam viens kitą visokiais žodžiais, visokiomis mintimis, smerkimais, nuojautomis ir panašiai. O juk žmogus, jo kūnas yra Dievo dvasio šventovė. Kaip dažnai mes tą šventovę išniekinam ir nejaučiam sąžinės priekaištą. O va, vaikas iš bėdos padarė balutę katedroj ir didžiausias debesis kipišas išniekinta katedra. Atsiprašau. Įsikarščiavau tada saugume ir pats stebiuosi, ką aš čia šneku. Klausosi tas, įdomu buvo jam. Nu. Paskui dar buvo vienas jo toks klausimėlis. O kaip tu galvoji, kodėl tu į seminariją kodėl tavęs į seminariją nepriima? Nu, sakau, aš dar nepasiruošęs. Kaip tai nepasiruošęs? Jau tiek metų tu bandai įstoti ir nepasiruošęs. Nu, sakau, nepasiruošęs. Mano, sakau, supratimas apie kunigystę po biškį keičiasi, belaukiant. Sako, o žmonės sako, kad KGB tau neleidžia įstoti į seminariją. Jo, sakau, KGB yra tik įrankis Dievo rankose. Kaip tai? Nu, sakau, jūs mane ruošiate kunigystėj. Neleisdami man įstoti į seminariją, ruošiate mane kunigystėj, nes keičiasi mano supratimas. Kaip čia dabar suprasti? Nu, atsakau, kokia yra hierarchija, vat yra mano viršininkas vyskupas, kas yra virš vyskupo, yra religinių reikalų įgaliotinis Anilionis buvo tais laikais toks. Nu, teisingai. O sakau, kas yra virš Anilionio, yra, sakau, KGB. Teisingai, teisingai, toks patenkins jau, tipo, suprant reikalą vaikins. O jis čia man sako, va, tu suprasi tarybų valdžios reikalus, padarysim vyskupu, tave viską į Romą siūsim, panašiai. Ačiū, sakau. O sakau, o kas yra virš KGB? Ir tas man sako, nieko daugiau nėra virš KGB. Aš jam sakau, yra. Jėzus. Ir jūs esate tik įrankiai Jėzaus rankose, kad mane paruoštumėt seminarijai. Baisiai pyko jis tada, o aš stebėjausi savo įžulumu. Grįžtant prie tos katedros, grįžtant prie tų karikatūrų, mes esam baisiausias Jėzaus karikatūros. Ir čia Šėtonas viską daro, kad iškreiptų Jėzaus atvaizdą mumise. Šiandien pasisveikinau su sese Ignė ir prisiminiau, į mane iškart pastebėjo mano ilgus plaukus, o tu dar ilga plaukis. Prisiminiau misijas Amerikoje, Filadelfijoje, kaip Ignė organizavo mūsų misijas per Amerikos parapijas ir kaip Filadelfijoje berods priejo prie Ignės ir pasakė, tu daugiau jų pas mus nevežk. Tokių. Nes kai kurie dėl mano ilgų plaukų komunijos negalėjo eiti. Netikrų kunigų pasirodžiau. O brolis Astijus kartą man sako, nu tu nusikirpk tos plaukus. Dėl ko, sakau. Sako, kai tu pasilenki per pakilėjimą, tai žmonės nebemato Jėzaus veido. O geras, galvoju. Bet kiek atsimenu, jis irgi buvo ilgaplaukis. Tai bent tiek būsiu panašesnis į jį.
Jeigu kitkuo neišeina, tai bent tiek. Taigi, kai mes vieną kalbam, o kitą darom, o jeigu dar kvailoji darom, tai tikrai suteikiam džiaugsmo pragaro karikatūristams. Suprantat, apie ką aš kalbu? Ir va, žemaičiai, kuriuos šitas didysis Vytautas mūsų kunigaikštė siuntė į Konstanco susirinkimą apskųsti žemaičių, šitų kryžiuočių, kad kryžiuočiai visai trukdo žemaičių krikštą, kad jiems nerūpi, šiandieniniais terminais kalbant, evangelizacija, nerūpi žemaičių supažindinti su tikėjimu, su Jėzumi, o rūpi tik tai plėšikauti. Jie liūdėjo tokį dalyką, kad kryžiuočiai pakrikštėjo prūsus, nesupažindinę jų su Jėzumi. Ir kad tie prūsai pasidarė dar baisesni ir nuožmesni, negu tada, kai jie buvo pagonis. Taigi, kas čia yra, kad krikštas nebūtinai jau garantuoja mums to perkeitimo, kad krikšte mums reikalingas sąmoningumas ir, na, kaip tada su vaikais, kurie buvo pakrikštyti vaikystėje. Kaip sakiau, viskas gerai padaryta ir mes kiekvienais metais turime progą atnaujinti krikšto įžadus. Pažinę viešpatį sąmoningai, kasdien mes turime galimybę vis iš naujo ir iš naujo atsiversti ir apsispręsti už gyvenimą su Jėzumi ir mums nebereikia iš naujo krikštytis. Ženklas padarytas, mums belieka atsiverti tam turiniui, kuris per tą ženklą nuleistas į mus. Aš dar įvardiju kaip krikšto sakramento dovanų dėžutę, kuri daugelio žmonių gyvenimuose tebėra netidaryta, neišpakuota, nenaudojama. Ir ta dovana, ta šventosios dvasios dovana, ta dieviškoji gyvybė, ta kibirkštis, nėra įpūsta, nėra kūrenama ta ugnis. Nėra atsiverta Dievo dvasiai. Na, pavyzdėlis toks juokingas irgi, čia ne anekdotinis, iš praeitų metų, kai Romoje vėlgi žemaičiai važiavo švęsti krikšto jubilėjus, į Konstancą važiavo 60 bajorų, o į Romą 660 nuvažiavo, pasirodo, veikėjų Žemaitijos iš savivaldybių visokių. Telšiuose galėjo valdžiai imti, visi buvo išvažiavę. Ir policijos vadas, ir švietimo, visi. Ten toks labai uolus kunigas visus organizavo ir išvežė. Ir po iškilmių, po bazilikos aikštę, aš gaudžiau su kamera žemaičių delegacijas ir klausinėjau, ko jie čia atvažiavo. Na, krikšto jubilėjų švęst atvažiavom. Na, o kas tas krikštas, o ką jums tas krikštas reiškia, ką jis duoda jums? Nu, juk katalikas tapuom. A, nu, gerai. Teisingai, jo, per krikštą mes įvedami katalikų bažnyčią tampame katalikiais. Kas dar? Nu, kiti sakė, nuodėmis juk nuplovė. Nu, nuodėmis nuplovė. Tai į viskas, į viskas. O ko daugiau reik, sako? Aš jau kantrybės pritrūkęs pradėjau suflėruoti žemaičiams. O šventosios dvasios, a negavot per krikštą? Į tokią iš mažėjikių grupę didelį buvo, į tokią vadovavo stambi moteriškį su mėgsta biretė, gal net kokia tretininkė pranciškonė ir sakau, o ką manos reik? O ką jūs mėslėjat, kam reik šventosios dvasės? Kits vyruks buvo, prisimenu, klausiu, ką su šventoji dvasė. A gavo šventųjų dvasį? Ne, sak, negavau, o sakau, o norėtum? Nu, tipo, ne tau, Martynai, mėlynas dangus. Nu, esu neverts, sakau, bet anuori. Nu, lygu jį norėčiau, neapsisprendis, lygu jį norėčiau. Bet neverts esu, bet sakau, aš suprantu, viešpats nuor tau daug savo šventųjų dvasį. A, nu, jeigu viešpats nori, nu, tai gera, tegu daud. O ką apie ir su mumis?
čia vėl nukrypau, ta žodis krikšts, lygo kitos tautos vadinams panardinimu, o pas mūsų ta žodis krikšts kilnuoja, kildinams ir nuo žodį Kristus. Graikiška Christos. Reikšmė nuo ir pateptasis. Jėzus pateptasis, lietuviška būtų. Ir krikštas sakramens tarsi akcentas jau perkeliams į patepimą. Vienas tautas, katruos anksčiau pasikrikštėjai, anuos vadin krikštą sakramentą panardinimą sakramentų, graikišką. Baptizmus, vebeptizm ir panašiai. Ir, o mes vat, kažkaip vėliau pasikrikštėjom, jau ku gerą bažnyčio buvo kažkas biškis raiktelis prasisokis, biškį atėjo kitą supratims ir akcents jau en und patepėma ant Kristaus. Arba kaip vienas šitoks autorius ir parašęs, kad mes tarsi esam panardinami Kristuje. Per krikštą jau nebe vanduo tiek akcentuojamas, bet nuplaukim man kažkur. Vens toks diakons pirmųjų amžių krikščionių jau akcentuoju, kad krikštai panardinims Jėzuje Kristuje. Ir ko gera apaštalą Pauliaus mokymą įtako, kaip ir šįryt buvo skaitoms tekstas, kad mes per krikštą susijungiame su Jėzumi jo mirtyje ir prisikėlime. Su juo kartu numirštame, jame numirštame. Ir jame prisikėlėme. Taigi, tarsi panardinims Jėzuje Kristuje, bet galbūt aš drįščiau dar kitą akcentą nurodyti į patepimą, nes krikšto sakramentą epogėjus tarsi ir patepims. Mes esam nuplaunami, išmaudomi tam, kad būtumėm patepti. Aš suprantat. Jėzaus didžiausias troškimas ir kad mes gyventumėm šventuosios dvasės jėgą. Numirė savo, numirė pasauliui, numirė nuodėmiai, kad gyventumėm jo dvasios jėga, jo vardo garbiai. Kad mums nieko netrūktų. Bet mes vis bundom patys savom jėgom. Patys savom jėgom. Dar vienas pavyzdėlis iš mano jaunystės. Seminarijo prasidėjo sąjūdis, prasidėjo Lietuvos nepriklausomybė ir un kiekvieną kampą būdavo vis trimitojama dvasinis atgimėms. Ir aš bandžiau įsiaiškinti, kur reiškia dvasinis atgimėms ir kur reiškia iš vis dvasingoms. Kokiam kioskelėje tuo dvasingumą pasipildyti. Nuėjau pas dvasis tėvą ir klausiu, kur reiškia dvasingoms, kur reiškia dvasing žmogus. Jons man pradėjo pasakoti, ką reik būti apsiskaičius, ką reik būti mandagiam, punktualiam. Bet yra ateistas galbūt apsiskaitis, kultūringas, labai punktualus, malonus žmogus, ne? Kaip Anglijoje, čia buvo Londone akcija atsiradusi, tokį ant autobusų užrašus buvo toks atsiradęs, kad ras piktina krikščionis, aš ir be Dievo galiu būti geras. Buvo toks šūkis. Jūs galite ginčyti, jūs galite ne. Į Dievą gal kartas mes veizam kaip į lydeką, ne, lydekai paliepus man panorėjus, kad čia man viskas tu jau būtų. Dievą padarom savo užgaidų tenkintojų, Dievą padarom priemonę kitiems žmonėms keisti, kad būtų tie žmonės patogi mums ir panašiai. O Dievalis nepasidaudė tiems reikalams, įgaunas nesusipratimą, gaunas karikatūras. Taigi,
paklausiau vieną baptistą pastoriaus, sakau, o kū tau reišk dvasingums? On sako, Jėzus Kristus manyje ir mano dvasingums. Vau, geras. O kitą kartą vėl nuėnu pas dvasės tėvą ir klausiu, kam reikalas, skaitau apaštalų darbus ir čia apie šventojį dvasį tik daug pasakojama, kad šventojį dvasį lyd apaštalų darbus, anų žodžius ir panašiai. Sakau, kodėl šventojį dvasį šiandieną tep nebeveik, kad apaštalų laikas. Ir dvasės tėvas man paaiškina, supranti, gynimina atsipalaidau, koncergi žemaitis buvau. Bažnyčia buvo jauna, silpna, reikėjo Dievo jėgos, dabar mes esam stipri, galingi, turėjom universitetus, profesorė viskų išaiškin, turėjom daktarus ligas išgydą. Nu, pat suprant, šventųjų dvasi nebetep jau reikalinga šiandieną. Ar sutinkat? Ne? Ei, gal radot kur nors, kur buvo pažadėta šventosios dvasios pensija? Išleidom šventąją dvasią į pensiją, pailsėti, mes dabar patys jau kaip nors be jos. Ir matot, kas gaunasi be jos. Žemaičiams dar nedėjo, kad jiems reik šventosios dvasios ir kad jie per krikštą ir gavę šventąją dvasią. Įtariu, kad daugelis patirtų dvasės veikėjimą, bet nėra atpažinę, nėra įsivardinę ir panašiai. Mes čia dabar diagnozių nestatysim, tik tas kiekvienas apie savim galim pagalvoti, o ką apie ir su manim, ar aš išpakavau tų dėžutę, ar aš atsivėriau tą dvasę, ar aš, kaip ta žemaitis, laikau savim nevertu šventuosius dvasės, džiaugaus, kad kataliku tapau, džiaugaus, kad nuplovimo nuodėmis, tikaus, kaip šiaulietis, kaip nuarsiu tų gerą viečikį praslinkti į Dievo karalystę, kur Jėzus pažadėjo gerą viečikį paruošti. O to viečikiai nebūtina, Dievas to ar būt, svarbu, kad būtų geresnis gyvenimis, ne, kad ir be Dievo. Bet Dievas mumis iš tikrųjų kveit į labą asmeninį ir artimą santykį su anau, kaip tėvą ir sūnau santykį. Ons mumis ne tik juridiška įsūniai, kaip Jonas sako, mes ne tik vadinamės, bet ir esam Dievo vaiką. Visą prigimtim esam Dievo vaiką. Perkeista ta mūsų prigimtis ir per krikštą. Mums suteikta Dievo vaikų gyvybė, bet aišku, galbūt taip, kaip ir dažna, kad pagimda vaką ir paleikta, ne, vakų namus. Paleikti džiunglės dėl kokių nors aplinkybių, ar karsą, kas nors pasimet vaką ir augo tarp vilkų, ne kaip mauglis buvo, mauglis. Į daug tokių mauglių ir šiandien. Vienkart buvo pašiorpis, kiek daug mauglių socialinė darbuotoja atrandu Rusijų apleistus, išmirusius nuo alkoholizmą, išmirusius kaimus. Alkoholika tėva užmeršė savo vakus ir kažkur išvykė, kažkur numerė į vaką ir šunų auginami. Aten socialinį darbuotojai į apleistą sodybą ir mata, šau nubėga, už paskuos vaiks 4-5 metų, nubėga keturiom. Ir įlinda iš šuns būdą, į bandą ištraukti, on stinu, oras gluoja, panašiai nekalblėtų žmogišką. Susitapatinis su šuniu ir šiandien tas ir. Čia nėra mauglis pasaka graži simboliška, šiandien praktikuotas ir. Tai tokių dvasinių mauglių pakrikštytų ir paliktų visam svieti ir pilna. Ir Lietuvo irgi laba daug. A nesaka mūsų tėvą, sutvarkiau. Sutvarkiau vaką. A jau reik baigti. Jergau, aš dabar tik pradedu. Dar 10 minučių, gerai. A gal, negal. 10 minučių, išsiderėjau.
biški permušimau tokiam anekdotą daveina apie italus ir ten, žinot, per vestuvės barsta ryžius ant jaunųjų pribarsta į bažnyčią, paskui balondė tapu lėsdami ir į bažnyčią, paskui vejas klebons, kad šventųjų galvas pražėla kažkuo. Jei surinka komitetą ir sprendi, kur čia dabar daryti su tas balundės, į Hitlerį, nu, ką sako, reik nuodų įberti tuos ryžius, kad išdviestų visi bjaurybės. Pranciškaus anukas sako, ne, reikia narvelių pristatyti, gražiai sugaudyti, išvežti, kur nors toliai palest. Vincent Konigs klausė, sako, niek nebus, siūlau prilest pirmos komunijos. Konigi, kaip jūs čia dabar pirmos komunijos balondžius? Nu, veizėkit, sako, vakus priledam, į daugiau anų nematom. Ei. Jums, a jūs galvojat, kuo jūs darot dabar? Jūs plojat, kad daugiau nematom? Juk verkti reikėtų, o jūs jaukaties. Jaukinga čia, verkti reikia, tragedija. Lietuvo tragedija, Žemaitijo tragedija. Ruoš pirmą komuniją vaikus, sutvirtinimą sakramentų ruoš vaikus. Tėvai atvež į bažnyčią paleid vaikus, o pats važiuoji namo. Po mišių atvažiuoji pasijam. Kas ruošiama? Veidmainiai ruošiami, melagiai ruošiami. Skiepijama melo veidmainystės dvasia per sutvirtinimo sakramentą. Ei, kam nors nepatiks, ką aš dabar sakau. O yra dar tokių atvejų, nežinau kaip Lietuvoje, bet Žemaitijoje pasitaikė. Aš manau, kad ir kitur. Kad iš didelio rajono atsiunčia kelis vaikus į mišęs. Jie mišių pabaigoje skambin, jau baigės mišios. Tada greitai tėvai susodina vaikus į mašinas ir atveži į mišių pabaigą, kad jie su tom knygutėm parašą paimtų. Klebons klaus, kur jūs buvote, aš jūsų nemačiau. Ne, mes ten bažnyčių stovėjom. Ei, ką mes ruošėm? A čia ne karikatūra? Šlykšti karikatūrą. Ir kiek vieš pats kentėsiu su tuo. Jėzui pasikrikštijus atsiverė dangus. Ir ant jo kaip ant žmogaus nusileido šventoji dvasia. Balandžio pavidalu. Jėzus tapo Kristumi pateptuoju. Atėjo į sinagogą ir skaitė, viešpaties dvasia ant manęs, jis patepė mane, kad neščiau gerąją naujieną vargdieniams, siuntė skelbti belaisviams išvadavimo, akliesiems regėjimo, maloningų viešpaties metų. Daugybė dalykų Jėzus daro su tuo patepimu, jam kaip žmogui suteikta gale daryti šituos darbus, vykdyti šitą misiją. Ar Jėzui to reikėjo, argi jis ne Dievo sūnus, kam jis tuos visus pranašiškus ženklus, kam tą spektaklį vaidina? Dėl mūsų vaidina, kad mes suprastumėm, į ką mes esam pašaukti, sekdami Jėzumi, mes esam pašaukti priimti patepimą. Per krikštą suteikiama mums šventoji dvasia. Galit šiandien būti pakrikštyti šventoji dvasioj, o rytoj atkrist, nusigerti ir kažką prarasti. Ir metų metais nesirodyti bažnyčioje ir netarnauti su ta jėga, kurią viešpats jums suteikė ir neatšaukė. Ji pasilieka iki pasaulio pabaigos. Ji nėra atšaukiama, ji kaip įkaitas mūsų širdise, kaip mes begyventumėm, kaip mes besityčiotume iš tos dvasios, ji gyvena mumise kaip įkaitas. Pagal Dievo pažadą, kad mes pasiektume amžiną gyvenimą, kad mes dalyvautume Dievo darbuose ir vykdytume Jėzaus misiją ne savo žmogiškom jėgom, savo išsilavinimo, dar kažkuo, bet su Dievo jėga. Prisimenu, kaip Ignė vieną kartą pamokslavo Telšiuose dailės technikume. Ir studentai susižavėję klausėsi, o kunigėlis irgi kampe sėdėjo. Ir paskui priejas sako, matai, Gediminai, ką reiškia išsilavinimas Amerikoje. Ir jis taip oficialiai kažkokią maldelę poterius sukalbėjo. Aš jam sakau, ne tik įsilavinimas,
Aš žinau, kad Ignė meldžiasi ir kiekvieną dieną šaukėsi šventosios dvasios, kad nebūtų viena. A, apie ką čia? Nesuprato. Kunigs, nesuprato. Viešpats nori, kad mes gyventumėm pilną gyvenimą, kad mums nieko netrūktų, kad netrūktų to džiaugsmo, kad netrūktų Dievo jėgos, darant Dievo darbus. Ir kad tuos darbus darytume ne savo šloviai, ne prie savęs traukdami žmonės, bet Dievo garbiai, sielų išgelbėjimui. Ne tam mes patepami, kad skaniai kvepėtume ir gražiai mūsų odelė blizgėtų, bet kad gyventume tuo patepimu, tą dvasios jėgą, kuri suteikta mums per krikštą. Todėl šiandien šaukimės viešpaties, kad jis padėtų mums atpažinti tą dovaną, padėtų atsiverti tą dovaną, kad gyventume tą dvasios jėgą, kurią esam apdovanoti per krikštą. Amen.